Labadiena dar kartelį visiems, labadiena gerbiama ponia Nausėdienė, šitos konferencijos sumanytoja ir globėja, mielas Šarūnai, mėly kolegos ir klausytojai. Na, mano pranešimas iš pirmo žvilgsnio galėtų atrodyti kaip tam tikra provokacija, lyg ir iškrentantis iš to bendro konteksto, bet ryžausi pasiūlyti jums tam tikras įžvalgas, kaip per moters istorinę padėtį galima išvelgti, atskleisti tam tikras civilizacinės raidos atodangas. Marija Gimbutienė, kaip mes jau matėme ir turėjom progų įsitikinti, smelkėsi į praeitį, ieškodama Lietuvos tapatybės, jinai keliavo per tūkstantmečius ir iškėlė hipotezę apie senosios Europos civilizaciją, kuri buvo pagrįsta deivės matristinės kultūros vertybėmis. Mano žvilgsnis bus visiškai kitus laikus, keliais ir 12 000 atgal į Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, kuri išgyveno, kaip ir visa Europa, visiškai kitokią kultūrą, patristinę kultūrą ir kurios gyvenimą lėmė visai kitokios istorinės aplinkybės. Labai dažnai egzistuoja ir tam tikras stereotipas, kad moteris tuomet buvo, na, lyg ir uždengta istorijos dulkiu. Ir čia noriu pacituoti kito Lietuvos mokslininko išeivijoje Simo Sužiedelio, tokį populiarų pastebėjimą, kuris buvo paskelbę 65 metais moters žurnale, kad moteris yra labiausiai istorijos dulkių užnešamos, kaip tos gėlės prie viešo kelio, kuriuo dumia vyriški automobiliai, ir tas didžiulis vyrų masyvas plaukia istorijos paviršimi toks nežyvus, nežavus, pilkas ir vienodas, kad sunku net iš jo atskirus pavidalus išskirti. Ar iš tikrųjų moteris yra po istorijos dulkėmis? Kaip tam tikrą pavyzdį aš pateikiau vaizdą, kuris yra rekonstruotas tyrinėjant senasias freskas Trakų salos pilyje. Tai yra Vytauto didžiojo laikais bizantinės freskos, kuriuose yra vaizduojamas valdovas ir prie jo galbūt dovanas atnašaujančios moterys. Tai yra valdovas moterų apsuptyje. Iš esmės būtų labai sudėtinga dabar pateikti labai platų moters istorijos raidos retrospektyvą, nes jinai yra sulaukusi, sukaupusi labai didelę patirtį, labai daug tyrimų yra padaryta, bet vis dėlto manyčiau, kad viena perspektyviausių moters istorijos raidos tyrimo aspektų ir krypčių yra ta, kuri yra susijusi su galimybe per moters istoriją pažvelgti į visuomenę, į valstybę, civilizacinių lyginamuojų aspektų. Moters istorija, moterų istorija, kuri susifokusuoja ne tik tai siekiu apibrėžti moterų vaidmenį istorijoje ar kultūroje, sustelti tik tai ties iškiliomis moterų asmenybėmis arba moterų reikšmė žymių vyrų gyvenime, bet kaip viena iš istorinio pažinimo dimensijų, įgalinančių kitų rakursų pažvelgti į visuomenę, šią identifikuojant bendresnėme civilizacinių raidos kontekste. Per moters istorinės padėties tyrimus galima skleisti platesnės lyginamasis visos šalies istorijos, sociopolitinės ir sociokultūrinės raidos atodangas. Taigi, jeigu dabar kalbėtumėm apie Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, iš tikrųjų mus gali apimti toks dvejopas jausmas, toks ambivalentiškas aspektas. Viena vertus, moters gyvensena toje iki modernioje epochoje, socialių požiūrių sluoksniuotoje epochoje, patristinėje epochoje, kurioje moters egzistencija lėmė lyties ir luomo dichotomija, kita vertus, atidžiau pažvelgus į istorijos šaltinius, nupūtus tas istorijos dulkes, ryškėja reiškinys, kurį mokslo istorikai, o čia cituoju gerbiamą mūsų šviesaus atminimo profesorių Edvardą Gudavičių, kuris sako, kad pažvelgę į Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, mes matome moters subjektą. Ir čia pateiksiu vieną kitą pavyzdį, vieną kitą įžvalgą susijusią su moters padėtimi Lietuvos valdovų, Lietuvos didžiųjų kunigaikščių aplinkoje ir kito socialinio sluoksnio LDK visuomenės, diduomenės ir bajorijos terpėje. Taigi, kaip jau minėjau, istoriniais laikais iki modernioji visuomeniai moters statusą apibrėžė du pagrindiniai veiksniai – lytis ir socialinė kilmė bei luominė padėtis. Noriu pabrėžti, atkreipti dėmesį į tai ne pačios moters socialinė kilmė, o jos tėvo kilmė, o ištekėjusios moters atveju jos vyro luominė priklausomybė. Ir dėl to taikyti
šių dienų lygių kategorijas, lygių teisių sampratą, kalbant apie nuos iki moderniuosius laikus, būtų tiesiog nekorektiška. Formaliai moterys Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, kaip ir visose to meto Europos visuomenėse, neturėjo pilietinių ir politinių teisių, jų teisnumas bei veiksnumas buvo apriboti. Tačiau moters subjektą vis dėlto galima išvelgti ir ją lėmė keletas labai svarbių dalykų. Visų pirma yra tai, kad nuo Mindaugo laikų Lietuva buvo individualių mažųjų šeimų visuomenė. Tai yra ta socialinė sankloda paaiškina, kad žvelgiant iš laiko perspektyvos, ilgainiui mes galime matyti tą moters subjekto iškilimą. Antras momentas – tai yra Lietuvos krikšto civilizacinė reikšmė. Ir krikštą reikėtų suvokti ne tik tai kaip liturginį, religinį faktą. Tai yra labai svarbus posūkis Lietuvos raidoje, nes Lietuva, pritapdama prie katalikiškos Europos, pasirinko katalikišką orientaciją, tapo palaipsniui vakarų civilizacijos dalimi, perėmė daug vakarietiško pavyzdžio socialinės sąrangos, politinės kultūros, mentaliteto, gyvensenos stiliaus reiškinių, kurie sudarė palankias aplikas tam, kad mes galėtume išvelgti moters fenomeną. Dar vienas aspektas, kurį taip pat profesorius Gudavičius labai vaizdžiai yra įvardijęs, tai yra neįtikėtina sparti Lietuvos kultūros ir rašto kultūros sklaida, kurią mes apčiuokame ir matome 15-16 amžiuje, Lietuvos integracija į vakarų komunikacijos erdvę, intensyvi teisinės kultūros plėtra. Ir dar vienas aspektas, kalbant apie didžiųjų kunigaikščių aplinką, tai yra vakarietiško tipo monarcho dvaro recepcija Lietuvoje, kuri sudarė prielaidas moteriai būti matomai ir įtrauktai į viešą politinę erdvę. Būtent Vytautas Didysis, aš jau einu į istorinius 14-15 amžiaus laikus, buvo tas turbūt vaizdžiai tariant kaltininkas, kuris moterį ištraukė į viešą politinę erdvę. Tai be abejonės metaforinis, perkeltinė formuluotė, kuri grįsta tuo, jog būtent Vytauto didžiojo laikais buvo pradėtas formuoti europinio tipo valdovo dvaras ir Lietuvoje ėmė skleistis sociopolitiniai ir sociokultūriniai to dvaro raiškos aspektai. Tai yra tarptautinis diplomatinis protokolas, tarptautinis diplomatinis etiketas, svečių priėmimas, keitimosi dovanomis simbolika, netgi vaišių prasmė. Ir va čia mes matome labai įdomų dalyką. Pasižvalgę net tik tai po Vytauto didžiojo epochą, tarkime, pažiūrėję jo vieną iš sutuoktinių Oną Vytautienę, mes jau matome istorinius faktus, istorinius šaltinius, kurie leidžia teikti, jog vakarietiško tipo kultūros sklaida Lietuvoje sudaro prielaidas, objektyves ir netgi imperatyves prielaidas moteriai dalyvauti viešajame gyvenime. Tai yra valdovo sutuoktinės dalyvavimas viešajame gyvenime, tam tikrų funkcijų atlikimas buvo obligatyvus, privalomas ir netgi nebūtinai susietas su konkrečiomis asmenybės savybėmis, o su ta objektyve aplinka, kurią lėmė Lietuvos priklausimas vakarietiškai civilizacijai. Na, būdama istorikė, negaliu susilaikyti nuo pagundos, nepaminėti vieno kito istorinio fakto, vieno kito istorinio šaltinio, kurie paliudija mano teiginį. Pavyzdžiui, žinomas Žilberas de Lenua, Burgundijos riteris, Anglijos ir Prancūzijos pasiuntinys, lankosi Lietuvoje, Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje ir apie Vytauto didžiojo aplinką jis rašo taip, jog pervažiavę žemutinę Rusiją, atvykau pas didį kunigaikštį ir karalių Vytautą ir radau jį mieste kartu su žmona, apsupta daugybės kitų kunigaikščių, kunigaikštienių, riterių. Šis valdovas labai mane pagerbė, gerai pavaišino, suregė man pietus, pasodino prie savo sosto, prie kurio sėdėjo jo žmona, o jo žmona kunigaikštienė atsiuntė man auksinę grandinėlę ir didelį totorišką floriną. Žvelgiant į Onos Vytautienės biografiją, nors jinai nėra labai gausiai šaltiniais dokumentuota, vis dėlto galime labai aiškiai matyti tą moters dalyvavimą viešajame gyvenime dėmenį. Ji lydėdavo vyrą karo žygiuose, dalyvaudavo politiniuose įvykiuose, savo vardu sudarydavo raštus, tvirtindavo bei antspauduodavo dokumentus, buvo aktyvi
vidaus ir tarptautinės komunikacijos bei korespondencijos dalyvė. Žinios tiesa nėra gausios, tačiau labai iškalbingos. Pavyzdžiui, jį dalyvavo sudarant ir pasirašant Astravo sutartį, davė du laidavimo raštus Jogailai ir Jadvygai, kad ono sutuoktinis Vytautas tesės duotus pažadus. Ir mes turime gražų ir retą atvejį Lietuvos istorijoje, sfragistikos istorijoje, jog galime matyti, kaip atrodė onos Vytautienės antspaudas, kuris beje liudija, jog jos dalyvavimas tarptautinėje korespondencijoje diplomatijoje buvo nuolatinis. Ji dalyvaudavo svečių priėmimuose, lydėdavo sutuoktinį užsienio kelionėse, o jeigu jas vykdavo viena, per jos išvykas buvo reprezentuojama valstybė, valstybės statusas, valstybės turtas, valstybės kultūrinė ir netgi etnokonfesinė orientacija. Na ir įdomu modeliai pasklaidžius Vokiečių ordino šaltinius, o ten labai skrupulingai fiksuojama, kam būdavo leidžiami pinigai. Tai pavyzdžiui, yra tokia žinutė, jog didžiojo magistro nurodymų specialiai onai buvo pagamintas ir padovanotas brangus žiedas, kainavęs daugiau nei 15 markių. Tuomet už tai, už tą sumą galima buvo įsigyti net du žirgus. Vokiečių ordino magistras pasiunčia dovanas Vytautui ir taip pat ir jo žmonai. Ir čia negaliu susilaikyti nepacitavusi įdomios iškalbingos žinutės, kad Vokiečių ordino magistro nurodymu į Lietuvą buvo nugabentos dvi statinės brangaus saldaus vyno, pagarbos ir dėmesio ženklas Vytauto žmonai. Jos moterį, kuri yra Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovo sutuoktinė. Ir čia, jeigu mes pasižvalgytumėm bandytumėm paieškoti civilizacinės skirties tarp rytų ir vakarų, matytumėm labai svarbu Lietuvos priklausimo vakarietiškai civilizacijai dėmenį. Istoriografija yra atkreiptas dėmesys, kad pavyzdžiui, Rusės, tuo metu didžiojo Maskvos kunigaikštystė, gyveno labai uždarą gyvenimą. Jų menės buvo neprieinamos užsienio pasiuntiniams, saviems bojarinams, išskyrus pačius artimiausius giminaičius ir patarnaujančius asmenis. Tuo tarpu Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje valdovo sutuoktinės statusas viešajame diskurse buvo obligatyvus. Pavyzdžiui, Šventos Romos imperijos imperatorius Maksimiliono pasiuntinys Zigmantas Herberšteinas su diplomatinėmis misijomis viešėdavęs tiek Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, tiek Maskvos didžiojoje kunigaikštystėje, atkreipė dėmesį į tai, kad pastarojoje, tai yra Maskvoje, pas valdovo sutuoktinę patekti yra neįmanoma. Kitaip negu Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, kurioje jisai pagal vakarietiškus etiketus turi net padaryti atskirą audienciją į valdovo sutuoktiniai. Ona Vytautienė savo viešąją veiklą taip pat demonstravo ir Lietuvos tokia krikščioniška civilizacinė orientacija. Ji elgėsi kaip krikščioniška valdovė, garsėjusi savo labdaringą veiklą, praktikuojanti katalikės įvaizdį, prisidėjo prie rašto kultūros valdovo aplinkoje, sklaidos ir netgi prie tam tikrų mecenatystės apraiškų. Pavyzdžiui, yra žinoma, kad gavus iš popiežiaus leidimą, ji planavo įkurti, manoma, naujuose trakose moterų vienolyną ir bažnyčią. Ir tai liudijo moters indėlį siekį prisidėti prie krikščionybės, krikščioniškosios civilizacijos klaidos. Na ir jinai yra laikoma jau meno istorijos tradicijoje, kaip Vilniaus katedros lobyno viena iš pradininkių. Per valdovės aplinką ir valdovos sutuoktinės aplinka plito ir labai svarbus kultūriniai impulsai. Ona Vytautienė, pavyzdžiui, buvo gavusi dovanų iš Vokiečių ordino magistro klavikordą ir portatyvinius vargonėlius, kurie yra vienas seniausių šito muzikos instrumento paminėjimų Europoje. Jeigu mes žiūrėtumėm į kitą socialinį sluoksnį, tai yra Lietuvos diduomenė ir Lietuvos bajorija, galima išvelgti taip pat labai daug faktų ir duomenų, kurie liudija Lietuvos priklausimą vakarietiškai civilizacijai. Tą lėmė keli aspektai. Alodinė visuomenė struktūra, bajoriško žemėvaldos ir kitų teisių juridinis užtikrinimas, katalikiškos santokos įsigalėjimas, intensyvi rašto ir teisinės kultūros klaida, na ir LDK valdovo teisėkuros veikla bei teismų praktika.
Rašto kultūros klaida ypatingai utilitarinių, praktinių taikomųjų pobūdžių paaiškina, kodėl nagrinėdami 15-16 amžiaus šaltinius mes jau labai ryškiai matome moters teisinį subjektą, kur, aišku, tos teisinės raiškos tam tikras apogėjus buvo teisės kodifikacija Lietuvos statutuose ir čia turime galimybę matyti pirmojo Lietuvos statuto lotyniškosius nuorašus. Tai svarbu yra tai, jog teisinėje kultūroje jau nuo 15 amžiaus ryškėjo labai svarbi tendencija. Tai yra, jeigu mergaitė buvo gimusi teisėtoje šeimoje, teisėtoje santokoje, jinai turėjo galimybę ir teisę paveldėti tėvų turtą. Netgi statutą cituojant galima pasakyti, kad po tėvų mirties vaikai, sūnus ir dukteris neturi būti nušalinti nuo tėvoninių ir senolinių valdų. Mergaitės, merginos ir moters turtinės teisės nebuvo kvestionuojamos ir buvo fiksuotos juridiškai. Pirmajame Lietuvos statute, o vėliau ir kitose jo redakcijose, buvo sukonkretinta dukterų paveldėjimo teisės forma, tai yra kraičio institutas. Ir svarbu tai, kad sudarant santoką, apibrėžiant jo aplinkybės, buvo privaloma aptarti tą kraitį, tą turtą, kuriuo buvo realizuojama moters paveldėjimo teisė. Apie abi šalys, tiek merginai ištekinantis tėvai, globėjai, motina ar giminaičiai, privalėdavo kartu su jos būsimuoju vyru aptarti, kaip moters turtas bus apsaugotas naujoje šeimoje ir kas yra nepaprastai svarbu, tai buvo fiksuojama tuo meto teismuose, kitaip sakant, buvo įtvirtinama notariškai. Dar vienas aspektas, kuris liudija vakarietiškos kultūros klaidą Lietuvoje ir romėniškos teisės recepciją, kuri paaiškina tos moters subjekto iškilimą, tai yra Dovio instituto recepcija Lietuvoje. Kitaip sakant, jau nuo 15 amžiaus pabaigos nusistovėjo tokia įprasta ir teisiškai juridiškai apibrėžta praktika, kuomet sudarant santuoką įvertinus tą turtą, kuriuo buvo realizuojama moters paveldėjimo teisė, kuri jį atnešdavo į naująją šeimą, vyras privalėdavo savo paties turtą, tik tai dvigubai didesnę sumą garantuoti moters įneštą kraitį ir taip susidarydavo institutas, kurį mokslininkai vadina Dovio arba įkraičio institutu ir jis tai tapdavo tam tikrą socialinę garantiją, ypač tuomet, kai moteris likdavo našle. Netgi šaltiniuose yra pasakojama, sakoma, fiksuojama įdominta našlė, vadinasi po vyro mirties, jinai gali likti gyventi jai užrašytose valdose, niekas negali iš ten išvykti. Ir jis tam turi, dabar taip sakytume, tam tikras socialinės ir turtinės garantijas. Ir tai yra labai svarbus momentas, kuris liudija sudaro aplinkybės, paaiškina tą istorinę aplinką, istorinį kontekstą, kuris leidžia kalbėti apie moters teisinį subjektą ir apie LDK teisės specifiką, tai yra juridiškai apibrėžtus moters garantijas, moters padėtį užtikrinančius aspektus. Ir čia jau eidama į pabaigą noriu pacituoti Mykolo Lietuvio, žinomo tokio lietuviško Erasmo roterdamiečio bajoro, gavusio išsilavinimą užsienyje, kūrinio, kurio dėja tik tai fragmentai yra išlikę apie lietuvių, totorių ir maskvienų papročius, kuriame jisai 16 amžiaus kritiško žmogaus akimis iš esmės pasako tai, ką noriu pabrėžti ir aš. Jisai rašo taip, totoriai visuomet laiko savo žmonas uždarytas, o mūsiškės nieko neveikdamos vaikščioja iš namų į namus, dalyvauja vyrų sueigose ir dėvi vyriškus drabužius. Vesdami totoriai ieško nedidelių kraičių, o gražumo ir negražumo ir žymių giminių, o mūsiškiai ieško kraičių, žiūri gražumo, kurio moterys patraukia ir supančioja vyriškius ir dėl kurių darosi tik iš didesnės. Aišku, kelia šypsena to 16 amžiaus kritiko pastebėjimui, bet viena jo citata, manau, iškalbingai byloja tą Lietuvos priklausimą vakarietiškai civilizacijai.
situaciją ir per moters padėties aspektą atsiskleidžiantį sambuvį tarp rytų ir vakarų. Taigi Mykolas Lietuvis rašo, maskvėnų moterys neturi vyriškų teisių, o mūsiškės viešpatauja daugeliu vyrų, vienos valdydamos valsčius, miestus, dvarus, kitos gaudamos pelną, trečios paveldėjimą. Aišku, tai yra tik tai vienas kitas potėpis moters padėties Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje aspektu, kuris, manau, gali kelti naujų inspiracijų naujiems tyrimams. Ir grįždama prie jau Marijos Gimbutienės, noriu paminėti dar vieną įdomų fenomeną, kuris taip pat yra užfiksuotas statutuose ir apie kurį beje yra rašiusi ir Ingė Lukšaitė. Tai yra Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teisėje egzistavo labai savitas teisinis paprotys, kurio tuo metu jau nežinojo Vakarų Europa. Lietuvoje buvo įprasta, jog nužudžius žmogų, įžeidus jį, sužeidus, būdavo mokama piniginė kompensacija. Ir yra tiesiog statutuose užfiksuota, kiek turi būti mokama, pavyzdžiui, nužudžius bajorą, už jo galvą giminaičiai gaudavo 100 kapų grašių ir, tarkime, valstietį, už kurį jo ponas galėdavo gauti 2 kapas grašių. Kitaip sakant, atsispindi ta socialinė gradacija, socialinės pakopos, socialinės kopečios, kurios liudyje iki modernios epochos specifiką. Bet įdomiausia yra tai, kad statutuose buvo užfiksuota formulė, jog nurodžius, kiek turi būti mokama įžeidus, sužeidus ar nužudžius tam tikros socialinės kilmės vyrą, kad už jo žmoną, nesvarbu, ar jį yra amatininkė, ar jį yra bajoro sutuoktinė, turi būti mokama 2 didesnė kompensacija. Įdomiausia yra tai, kad teismų praktika liudyja, jog dar 17 amžyje tas teisinis paprotys buvo gajus ir buvo taikomas Lietuvos teismų praktikoje. Ir šį čia drįstų manyti, jog mes galime išvelgti tokią neįtikėtiną santyną. Viena vertus, baltiškoj kultūroje labai akivaizdaus dėmesio moteriai, moters išaukštinimo, moters reikšmės suvokimo. Ir kita vertus, fiksacija to reiškinio Lietuvos teisėje, kurią galima išvelgti kaip tam tikrą dermę tarp pagoniškos epochos relikto ir vakarietiškos teisinės recepcijos dermės. Ačiū Jums uždėmesi. Žmogus ieška, iš kur pasisemt stiprybės, iš kur gaut gyvybės vandens. Ir man gyvybės vanduo visad buvo Lietuva.